Žiema kaip ateina, tai labai sumažėja tų mūsų mažųjų draugų. Taip. Visos musys išskrenda arba ten užmiega tarp stiklų. Musės užmiega, jo. Visos skruzdės, visos utelės. O kaži... Kaži, sliekai, ar yra vienamečiai, ar žiemoja ir paskui... Plemba, kas čia tau pasidarė? Apie musės pasakė, tai prisimėjau, kai musė kišdavo į nosį, kad seksualiai pasitenkiančiau. Nu, išplaunė tos plaukus, įkiši musė į nosį, jinai ten bando rasti way out. Tai tik čiaudėjimas ir užeidavo nuo to. Viskas gal. Gal, nežinau. Tai va, ir kaip tai liūdna man žiemą visat be tų mūsų mažųjų draugų. Bleha, kokainas, ar čia plaukai dyksta nausiai, chui suprasi. Tiek apie sliekus kalbėjai, ponas. Ne, taip.